Ponas ir ponai, gramas, kilogramas, pusfinalio pergalės Kalvis, šiandien ir finaliai ištaisęs gerą pasirodymą, kokias emocijas susigražinus čempionų auksą. Tai emocijas yra iš tikrųjų nuostabios, nes mes visos varžybos kaip ir taip pabėgdavom, tai priartėdavo, mūsų aplenkdavo, mes išlaikėm manau koncentraciją ir geriau susirinkau. Ar nebuvo minčių galvojai ir galvojimo apie praeitų metų finalą, kaip jisai susidėliojo, ar tai nebuvo papildomas spaudimas patiems savo galvose? Manau, nebuvo to spaudimo, manau, mes labiau iš to pasimokėme.